Labas vakaras, tariu Jums pirmadienį sausio 16-ąją ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Prasidės žiemos priėmimas į profesinės mokyklas. Ar gyventojai domisi artėjančiais savivaldos rinkimais? Prokuratūra teismui perdavė nusikalstamo susivienijimo grupuotės bylą. Nemokami seminarai apie racionalų vaistų vartojimą. Vasario pirmąją dieną prasidės žiemos priėmimas į profesinės mokyklas. Vasario pirmąją dieną prasidės 2023 metų pagrindinio priėmimo į profesinio mokymo įstaigas žiemos etapas. Stojančiųjų prašymai mokytis LAMA BPO informacinėje sistemoje bus priimami iki vasario 12 dienos. Prašymus teikti gali ir jau įgyjusieji išsilavinimą ar profesinę kvalifikaciją ir jos dar neturintieji. Kvietimų mokytis stojantieji sulauks vasario 14 dieną, o mokymo sutartis su profesinio mokymo įstaigomis pasirašyti galės vasario 15-17 dienomis. Kaip sako švietimo mokslo ir sporto viceministrė Agnė Kudarauskienė, šiuo metu darbo rinkoje labiausiai pasigendama inžinerijos ir informacinių technologijų sričių specialistų. Taip pat didėja darbuotojų poreikis statybos, gamybos sektoriuose. Norėdami užpildyti šią spragą, skatiname kuo didesnį profesinio mokymo prieinamumą ir atvirumą. Planuojame investicijas į profesinio mokymo programų atnaujinimą, sakė viceministrė. Švietimo mokslo ir sporto ministerija patvirtino ir kitus 23 metų bendrojo priėmimo į formaliojo profesinio mokymo programas terminus. 23 metais pagrindinio priėmimo vasaros etapas vyks nuo birželio 1 dienos iki rugpjūčio 7. Papildomas priėmimas planuojamas rugpjūčio 21-27 dienomis. Prasidėjus 23-iesiems mokslo metams, kaip įprastai, bus organizuojamas ir papildomas priėmimas į neužpildytas valstybės finansuojamas ar nefinansuojamas vietas. Jis vyks nuo rugsėjo 4 iki lapkričio 20. Per 2022 metus bendrai priėmimą į profesinio mokymo įstaigas sutartis pasirašė 20,5 tūkstančių norinčių įgyti profesinę kvalifikaciją. Iš jų kiek daugiau nei 1000 į profesinės mokyklas įstojo žiemos etapo metu. Jonaviečiai pasisakė, ar domisi artėjančiais savivaldos rinkimais. Dar praeitais metais paaiškėjo, kad šiemet kovo 5-ąją Lietuvos savivaldybės rinks savivaldybių tarybų narius ir merus. Iki rinkimų lieka nedaug laiko, o mes pasiteiravome jonaviečių, ar jie domisi artėjančiais rinkimais, politinėmis partijomis ir kodėl apskritai reikia eiti į rinkimus. Mes teiraujamės jonaviečių, na, ar žinote, kad šiais metais rinksime naują Jonavos valdžią? Nu, taip tiksliai nežinojom, bet kažką girdėjau. Na, savivaldybių tarybų ir merų rinkimai, kad bus kovo 5-ąją. Taip jau. Aš bendrauju su jais, aš esu jonavietės dalyvė. Žinot, jonavietė. Taip. Nu, moterių taryboje. Ir aš nuo 85-ų su savivaldybė dėl to, kad aš dirbau sutrikusio intelektų žmonių klubos bendrėje Viltis iki 12 metų. Tada pamėjau jonavietę, perėjau. Ir dar dirbu, bet aš labai noriu, kad jonavai būtų gražu, gera ir tikrai. Ar eisite balsuoti į artimiausius tos rinkimus kovo 5? Aišku. Aišku, būtinai. Aišku, būtinai. O kodėl reikia balsuoti, kad jonavai geriau? Aš nesuprantu, kodėl dabar tai mūsų mėra keis. Na, tai jeigu žmonės rinks kažką naujo, tai keis, jeigu rinks tą patį, nekeis? Turbūt nekeis. Nebesu žmonės, man atrodo, viskas yra, viskas, nu, žinai, kai vieno asmenis dalykas žmogaus, kad pavyzdžiui, man tinka tas gyvenimas ir jo darbas, ir mes labai sutinkam, mes bendraujam su juo visus darbus, nes aš kiek dirbu visą laiką su savivaldybės rankose, buvo visi mėrai, kiek čia jo mėra, su jais visais dirbau. Tai dabartinė valdžia irgi patenkinta. Patenkinta. Tai turbūt ir už ją ir balsuosit. Balsuokit. Tai ačiū Jums už pokalbį ir sėkmės. Mes domimės, ar jonaviečiai ruošiasi artėjantiems savivaldos rinkimams. Nu, aš turbūt dar ne, dar ne, dar galvoju. Dar galvoju. Na, tai savivaldybių tarybų ir merų rinkimai bus kovo 5 dieną. Tai jau dabar žinosiu. Dabar žinosiu.
Na ir jeigu va taip sužinojo tokią informaciją, nebedaug liko iki tų rinkimų, ne, sakykim, tai kaip jūs elgsitės, eisite balsuoti, gal visai ignoruosite balsavimą? Būtinai. Kodėl reikia? A, reikia, tai jeigu aš neįsiu, kitas neįsiu, tai tada kas čia rinks? O meras geras, mūsų galim balsuot. Iš naujo. Už tą patį tikrai už Sinkevičių. O jau žinote, net turbūt nežinote, kokie dar kiti kandidatai ateis? Nu, tai kitus aš daug mes jau matęs, o Seime sėdė vienas iš tolko nėra labai. O mūsų Sinkevičių šaunolis, pažiūrėkit Jonova kokia dabar graži. O atvažiavo prieš 10 metų, kai buvo baisu. O dabar tikrai gražu, tikrai už Sinkevičių balsus. Bet tai rinksim ne tik merą, bet ir kitą tarybą rinksim. Nu, tarybą, tai tada reikės dar pagalvoti. Reikės pagalvoti ir panaršyti informaciją. Būtent. Tai sėkmės rinkimas ir sėkmės gyvenimas. Dėkui, geros dienos jums. Ar jonaviečiai jau ruošiasi artėjantiems savivaldos rinkimams, kurie vyks kovo 5 dieną? Nelabai ruošiamės. Dar ne, jau po trupučiuko jau yra. Jau. Bet girdėjo to, ne? Taip. Girdėjom. Ar kiekvienais metais, kas 4 metus visą laiką dalyvaujat rinkimuose? Dalyvaujam. Visą laiką. Jo. A kodėl sakot, kad tai svarbu? Svarbus tiek savo savivaldą, norisi pamatyti, kokie žmonės viską. Kas ateis į valdžią, jo. Norim žinoti jo. O balsuodami jau tvirtai visą laiką žinote, kad renkat būtent tą žmogų, kuris jums na, aktualus patinka? Nu, be abejo, pasidomėm apie žmogų. Tai dabar jau kaip ir nebelabai daug laiko, sakykim, liko iki tos kovo 5-osios, dar nesidomėjat? Turim išsirinkę, už ką balsuosim. Jau turim. Žinot. Paslaptis neišduosim. Tai gerai, neišduosim. Paslaptim ir ateikite rinkimus. Iš mūsų šeimos, iš giminės yra. Yra, ne? Yra, besibalatiruojančio. O, tai jau. Sėkmės ir ačiū. Ačiū jums. Kas ar jonaviečiai domisi na, mūsų vietinę politiką? Vietinė politika, nu, tai žinot, nu kaip, nu, tiek kiek paru pas pakalba čia, daugiausiai kažką meras pakalba, nu, tai daugiausiai kažką. Nu, šiaip mes jau, kaip čia pasakyti, seniai, tai mum kaip yra taip gerai, bet tik tai tiek, kad nu vis tiek įdomu, kad vat, žmonių labai kažkas tai būtų padaryta savivaldybei, ne tai, kad ten kokius smulkmenas, kokias ten nagrinėtų, rūpėtų, bet kad būtų nugyvenimiški tokie klausimai sprendžiami. Tai čia va, šitas tai tikrai domina. Čia, manau, kiekvienas žmogų domina šiaip. O sakykit, ar jau žinot, galbūt jau domėjotės, na, va, kad kovo 5 šiais metais vyks jau naujos tarybos ir mero rinkimai? Taip, žinom. Ar žinom šiandien jau. Balsuojat? Visada. Ir, pavyzdžiui, mano nuomonė čia yra, aš pati vat, balsavau už Sinkevičių. Ir dabar žadu balsuoti už Sinkevičių. O kitais politikais nesidomėsi? O, ne, tai aš žinau, skaitau, aš ir apie tos, ir daug labai yra pažįstamų politikų, taigi senas jonavietis, sena jonavietė. Taigi aš juos pažįstu ten tos dar vaikus būdami vaikais pažįstu. O šita, bet šiaip, tai man, pavyzdžiui, Sinkevičius patinka, jis jaunas, energingas ir... Jis, nu, daug padaro, gero padaro, va, pasižiūrėkit, kaip ir miesto tvarko ir viskas, nu, va, tai man atrodo. Apsisprendimas praktiškai kaip ir aiškus. Kaip ir aiškus būtų, taip. Aš senau, mes jau kito mero mums nereikia. Bet, žinot, vis tiek rinksim ne tik merą, bet ir kitus tarybos narius, kitus politikos narius. Pasidomėsit kažką kito? Tai kažką, tai taip, jo, apie šitą. Tik tai, vat, man, pavyzdžiui, labai nepatinka, kai būna, daleiskim, ten už vieną balsuoju ir paskui jau ten pagal sąrašą visus, nors ir nebalsuoju už jos, bet pagal sąrašą. Tai reitinguoti galima. Tai reitinguoti, taip, bet tai, kad man atrodo, kad čia visai į tos reitingus tai nelabai kreipia dėmesio. Partija išrinkta ir iš partijos, ką paskiria pagal sąrašą, kas paskirtas. Man taip atrodo. Aš šiaip tai mes taip reitinguojam ir viskas jau, nu vienu žodžiu, mes aktyviai tuose reikaluose dalyvaujam aktyviai. Taip, kad nežinau. Ir mes niekada nebuvo tai, kad mes neįtume balsuoti.
Nu, laiko turim, kodėl ne. Tai ačiū Jums už pilietiškumą ir ačiū už pokalbį. Sėkmės. Sėkmės ir Jums. Ačiū Jums, ačiū. Na, kaip skelbė Vyriausioji rinkimų komisija, sausio 11-ąją paaiškėjo politinių partijų rinkimų numeriai, kurie bus įrašyti artėjančių savivaldybių tarybų ir merų rinkimų biuleteniuose. Politiniai komitetai rinkimų numerius burtais trauks savivaldybėse, kuriuose planuoja kandidatuoti. Iš viso politinėms organizacijoms Vyriausioji rinkimų komisija paskyrė 18 numerių. 16 iš jų renginio metu ištraukė dalyvauti šiuose rinkimuose registruotų politinių partijų atstovai. Politinių organizacijų eilė pagal jų ištrauktus numerius rinkimų biuleteniuose išsirikiuos taip. Pirmas numeris – Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga. Antras numeris – partija Jaunoji Lietuva. Trečias numeris – Lietuvos Žaliųjų partija. Ketvirtas numeris – Krikščionių sąjunga. Penktas numeris – Lietuvos socialdemokratų partija. Šeštas numeris – Žemaičių partija. Septintas numeris – Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Aštuntas numeris – Darbo partija. Devintas numeris – Tėvynė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Dešimtas numeris – Lietuvos regionų partija. Vienuoliktas numeris – Liberalų sąjūdis. Dvyliktas numeris – Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. 13 numeris – Laisvės partija, 14 numeris – Tautos ir Teisingumo sąjunga – centristai tautininkai, 17 numeris – Nacionalinis susivienijimas ir 18 numeris – Partija, Laisvė ir Teisingumas. Politinių partijų ištraukti rinkimų numeriai visose savivaldybėse bus tie patys. Likę du numeriai yra rezervuojami politiniams komitetams. Kurie likę du numerėti teks politiniams komitetams, burtais nustatys savivaldybių rinkimų komisijos kiekvienoje savivaldybėje atskirai. Galutinius artėjančiuose savivaldybių tarybų ir merų rinkimuose dalyvaujančių kandidatų sąrašus Vyriausioji rinkimų komisija paskelbs likus mėnesiu iki rinkimui, ne vėliau kaip vasario 3 dieną. Kauno apygardos prokuratūros prokurorė teismui su kaltinamuoju aktu perdavė nusikalstamo susivienijimo grupuotės bylą. Iš viso dėl labai sunkių nusikaltimų kaltinimai pareikšti 7 asmenims, dalyvavusiems suburtoje grupuotėje. Bylos duomenėmis 7 organizuotos grupės nariai nuo 2019 metų pradžios iki 21 metų lapkričio, veikdami nusikalstamo susivienijimo grupėje ir siekdami gauti neteisėtas pajamas, disponavo labai dideliais kiekiais narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis, tokiomis kaip kanapės, kokainas, ekstazi, taip pat šaunamaisiais ginklais bei labai didelių kiekių šaudmenų. Įtariama, kad nusikalstamo susivienijimo nariai grupuotėje buvo pasiskirstę vaidmenimis, laikėsi labai aiškios hierarchijos ir ypatingų metodų, kad išlaikytų paslaptyje savo nelegalų veikimą ir grupuotės narius. Taip veikdami sunkius ir labai sunkius nusikaltimus, vykdė sistemingai ir pelningai apie 3 metus. Iki teisminio tyrimo metu surinkta duomenų, jog įtariamieji veiklą vykdė ne tik Lietuvoje, bet ir Ispanijoje. Remiantis bylos duomenimis, nusikalstama grupuotė įkūrė ir jai vadovavo teisėsaugai jau anksčiau žinomas asmuo, kuris turėjo bendrininką. Kiti kaltinamieji buvo atsakingi už narkotinių ir psichotropinių medžiagų įgyjimą dideliais ir labai dideliais kiekiais, jų laikymą, perpakavimą į mažesnius kiekius bei jų pardavimą Kauno mieste bei apskrityje. Surinkta duomenų, jog dalį pinigų už surinktas narkotinės medžiagas grupuotė skyrė kanapių laboratorijos Ispanijoje eksploatavimui priežiūrai, fiziniai apsaugai, pagalbininkų darbo apmokėjimui. Dalis pinigų galimai buvo skiriama ir socialiai pažeidžiamų žmonių gabenimui į Ispaniją, darbui kanapių plantacijose. Čia labai dideli užaugintų kanapių kiekiai buvo sveriami, pakuojami, presuojami, vakumuojami ir pakuojami į dėžes po 10 kg. Vėliau buvo organizuojamas ir šių narkotinių medžiagų transportavimas. Kvaišalai buvo vežami skirtingais automobiliais, pastaruosius lydėjo apsauga. Visi kaltinamieji dalyvaudavo grupuotės vadovo organizuotose pasitarimuose, kurių metu buvo aptarinėjami bendri nusikalstamo susivienijimo planai ir konkretus nusikaltimai, derinamos narkotinių ir psichotropinių medžiagų pardavimo kainos. Susirinkimuose buvo priimami ir sprendimai dėl bendrame nusikalstamo susivienijimo pinigų fonde sukauptų lėšų panaudojimo.
Už nelegalių būdų gautas pajamas buvo teikiama pagalba sulaikytiems, suimtiems ir nuteistiems nusikalstamo susivienijimo dalyviams, kitų asmenų, turinčių autoritetą kriminalinėme pasaulyje paremimui ir išlaikymui įkalinimo įstaigose, advokatų darbo apmokėjimui, taip pat nusikaltimams reikalingų įrankių ir priemonių, narkotinių ir psichotropinių medžiagų įsigijimui. Nusikalstamos susivienimo grupuotės vadovui pareikšti kaltinimai dėl 12 epizodų neteisėto disponavimo narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis, turint tikslą jas platinti. Dėl 2 epizodų neteisėto disponavimo labai didelių narkotinių medžiagų kiekių ir dėl vadovavimo nusikalstamam susivienimui. Jo bendrininkui pareikšti kaltinimai taip pat dėl 12 epizodų neteisėto disponavimo narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis, bei dėl 2 epizodų susijusių su disponavimu labai didelių narkotinių medžiagų kiekių. Visiems kitiems bylos kaltinamiesiems pareikšti kaltinimai dėl dalyvavimo nusikalstamo susivienimo veikloje, bei dėl neteisėto disponavimo narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis. Dar vienam kaltinamajam pareikšti kaltinimai ir dėl neteisėto disponavimo šaunamaisiais ginklais, šaudmenimis, sprogmenimis ar sprogstamosiomis medžiagomis, bei dėl pasipriešinimo valstybės tarnautojui. Byla perduota nagrinėti Kauno apygardos teismui. Gyventojai kviečiami į nuotolinius nemokamus seminarus apie racionalų vaistų vartojimą. Sveikatos apsaugos ministerija kartu su viešaja įstaiga galimybių plėtra organizuoja nemokamų seminarų ciklą, kurio metu gyventojams pristatomi racionalaus vaistų vartojimo principai. Pirmieji seminarai vyko 22 metų spalio mėnesį. Visi besidomintis racionaliu vaistų vartojimu ar norintis sužinoti daugiau apie vaistus, šiais metais vėl kviečiami į nuotolinius seminarus. Neracionalus vaistų vartojimas yra svarbi problema visame pasaulyje. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis daugiau nei pusė visų vaistų yra išrašomi, išduodami ar parduodami netinkamai, be to pusė pacientų vaistus vartoja neteisingai. Netinkamas vaistų vartojimas kelia grėsmę pacientų sveikatai, prasideda prie neracionalaus sveikatos apsaugai skirtų lėšų naudojimo. Sausio mėnesį organizuojami nuotoliniai seminarai, kurių metu lektorė gydytoja Giedrė Baršauskienė papasakos apie racionalaus vaistų vartojimo principus, naudą sveikatai bei poveikį finansams, aptars neracionalaus vaistų vartojimo riziką ir žalą. Seminaro dalyviai galės užduoti rūpimus klausimus. Besidomintis konkrečiais vaistais, tokiais kaip antibiotikai, benzodiazepinai, vaistai nuo skausmo, širdies ir kraujagyslių ligų bei cukrinio diabeto, taip pat išgirs naudingos informacijos. Prisijungę prie seminarų gyventojai sužinos apie gydymo režimo laikymąsi, savigudos principus ir ką daryti pasireiškus įtariamoms nepageidaujamoms reakcijoms. Registruotis į seminarus galima elektroniniu paštu mokymai@galimybiuplėtra.lt. Pirmieji nuotoliniai mokymai šiais metais numatyti sausio 18 ir sausio 25 dienomis. Seminarų trukmė nuo 13 iki 17 valandos. Sinoptikai prognozuoja, kad vienas po kito slenkantis ciklonai negailės kritulių. Sausio 12 naktį daug kur krituliai, vietomis plikledis, galima silpna lijundra, vėjas pietryčių. Temperatūra nuo 1 iki 2 laipsnių šilumos. Diena bus permaininga, sulauksime nedidelio lietaus, debesuotumo ir truputį saulės spindulių. Vėjas pietryčių pietų, temperatūra dieną nuo 2 iki 4 laipsnių šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkėdama gero vakaro. Iki rytojaus.